diena. Sveiki, sveiki, čia Jurgita su Magic Plant Crafts kanalu. Šiandien yra Liepos 1, 22 metų ir prieš save jūs matote turbūt gerai žinomą paveikslą. Tai yra Barbora Radvilaitė Astros schema. Jinai buvo Lenkijos karalienė ir Lietuvos kunigaikštienė. Sigismundo antrojo Augusto žmona, buvo gimusi 1520 metais. Ir kodėl aš ją nusprendžiau pradėti siuvinėti šiandieną, kadangi jinai yra gimusi Lietuvoje ir aš pagaliau po tiek metų galėjau apsilankyti vėl Lietuvoje tėvus ir nusprendžiau, kodėlgi nepradėti kažką grinai lietuviško. Tai vis laik stengiuosi kažką daryti, kad būtų kas nors susiję, jeigu taip išeina. Ir tikrai Barbora Radvilaitė yra tikrai grinai lietuviškas darbelis bus man. Ir viską atsivežiau. Yra 35 grynos spalvos, ką matote va čia. Tai aišku, vėl nebus jokių gražių, ryškių tokių gėlinių spalvų. Bet be to plus bus dar 40 blendų. Tai blendus darysiu jau, kai reikės, tada ištrauksiu tuos siūlus. Ir dizainas pats gaunasi 264 ant 356. Ir kaip matote, čia bus ovalo dydžio. Ir gal, aš sakiau, gal pabandysiu, nežinau kaip išeis, keletą tokių eilučių padaryti juodai aplinkui, jeigu tai būtų geriau rėminimui, bet tai galima, man atrodo, padaryti vėliau. Tai štai kaip atrodo, aišku, nebus labai įdomu visas tas sienas aplink ją siuvinėti, bet, man atrodo, gan greitai turėtų eitis. Pasirinkau 24 kaunto straminą, aišku, pusiniai siuvinėsiu, medžiagą apsidirbau prieš išvažiuojant, pasižymėjau, kur viršus, kur pats viduriukas va čia gaunasi. Ir dabar galiu pasimti pradėti, tik reikia kiekvieną snapą įsidėti ir pradėti. Iš Anglijos atvykstant čia pataikėm kaip tik į pačius didžiuosius karščius ir neįpratę kepamą peršalę apsirgę, bet kadangi užstrigom, kaip sakant, bute pas tėvus čia ir daugiau nėra ką veikti ir geriau jaučiuosi, tai sakau, reikia man pradėti. Taip kad štai kaip viskas atrodo, na ir pradedame. Na, sveiki, sveiki, sveikinuosi su jumis 26 Liepos mėnesį jau ir aš pagaliau parsiradau vakar po vakarį namuose. Buvome, skridome iš Lietuvos per Amsterdamą į Čikagą ir šiaip oro uoste tai labai greit perbėgom, nespėjom tiesiog niekur nei apsižvalgyti. Kol perėjom tą apsaugą pasų kontrolę, nubėgom prie vartų ir pasirodo, kad lėktuvas, kuris turėjo išskristi prieš tai, irgi buvo vėlavęs ir kai mums reikėjo eilė, jie dar tik tai po to pradėjo visus dėti, kaip sakant, vežti atgal su autobusais šiaip jau į lėktuvą ir mūsų skrydis buvo 2 valandom vėliau. Ir po to, kai nusileidom Čikagoje, vėl vėluodami, mes buvom naktį praleidę mano vyro sesers namuose, iš to po to keliavom kitą dieną į kitą valstiją, užsukti už kelių valandų į mirusios uošvienės namus, kad galėtume pilnai vėl, kas liko, iš ten išsikrauti ir tokius specialiai tam naudojimus mašinas, U-Haul vadinasi. Ir buvom įsinomavę ir susikrovėjom viską, kas dar buvo likę, kad vertingo ar norėtume. Ir tai užtruko kelias dienas. Ir po to viską parsivežėm ir išsikrovėm vakar vakare. Taip, kad tikrai dienos visos tos buvo labai užimtos ir 8 valandų laiko skirtumas, kai viską perėjom. Ir visi tie krovimai. Ir dabar grįžom ir vakare, tai tiesiog naktį pradėjo liūtis pliaupti, kaip nežinau, kas pas mus čianais. Bet kol kas labai džiaugiuosi, kad galiu grįžti namo ir palsėti savo lovoje. Ir paskaičiavau, kad per 7 dienas, per 2 šalis mes megojame 5 skirtingose namuose ir galim skaityti 5, kaip ir valstijose, jeigu skaitytume Lietuvos rajonus kaip valstijas. Taip kad buvo atsibundu ir kartais nežinau, kur aš randuosi su vaikais.
Bet jau namie ir galiu džiaugtis, kad galiu vėl pradėti toliau siuvinėti, ką noriu. Na ir prieš save matote Barboros Radvilaitės astroschemą. Ir pagaliau nusprendžiau ją siuvinėti, pradėjau Liepos pirmąją dieną Lietuvoje būna, nes kaipgi negali siuvinėti Lietuvoje lietuvės grinos, kaip čia skaitytųsi, didžiosios kunigaikštienės Lietuvos. Ji taip pat buvo Lenkijos karalienė ir buvo gimusi 15-20 metais Vilniuje. Schema pati nėra labai didelė, yra tik tai 2, 6, 4 ant 3, 5, 6 ir aš nusprendžiau pradėti siuvinėti ant 24 vakauno, čia kaunto tas straminas vadinamasis kongreso ir galiu pasakyti, kad kol kas įspūdis gan geras. Schema yra 35 grynosios ir 40 blendų ir štai kiek padariau, tai čia gavosi man kiek maždaug beveik 13%, va, kaip matote, ir išsiuvinėjau beveik 10 tūkstančių tų pusinių kryželių. Ir matote, jau čia karūna tiesiog jau matosi kažkiek. Aš kaip ėmiau, tai pasimdavau siūlą, nes aš turėjau tik tai kių snapą pasiemusi, tai tą siūlą stengdavausi iki galo išbaigti, kad nereikėtų man ten susikabinėti atskirai. Taip, kad užtat taip negražiai išmėtyta ir per daug ten nežiūrėjau pagal tas linijas čia. Oi, kas čia man per garsiai darosi. Bet labai patenkinta, kad kažkiek man gavosi išeiti ant jos pasivinėti. Na, o kelionėje atgal irgi pasiėmiau kažką visiškai naujo ir parodysiu. Ir tai yra planuotas šiais metais pradėtukas. Barbora tikrai nebuvo planuota, bet sakau, kaipgi Lietuvoje būnant negaliu kažko lietuviško pradėti siuvinėti. Tai va, kapučino tai buvo planuotas, kaip ir norėjau, čia tikrai nedidelis, kiek čia 12,7 bus stačiakampis toksai, tik tai dydžio. Lėktuve visus siūlus susirikiavau ir taip surišau tokiais grinai vos ne guziukais atskirais, kad man nepasimestų vėl nesusimaišytų, nes kelios spalvos buvo labai panašios. Taip pat yra 3 cieli dideli maišiukai palyginus su įvairiais karoliukais, kurių reikės vėliau man pridėti nemažai. Ir aišku, buvo tos specialios Melhilo sagos. Na ir štai kaip atrodo. Aš Pattern Keeper kaip tik ką tik va, nusiskanavau schemą ir pasirodo, kai viską apskaičiavau čia, kad beveik 400 jau kryželių aš išsiuvinėjau lėktuve pačiam. Taip kad buvo gan lengva siuvinėti, kaip matote, čia tik tai antrą spalvą galim sakyti pradėjau, bet norėjau va, taip nuo pradžių ir kažką tokio daugiau, kad nereikėtų labai skaičiuoti. Matosi truputėlį dar įlinkimo tokios linijos, nes nusprendžiau tada iš karto, kas buvo įdėta šitame. Tas popierius va taip grinai perforuotas, kaip čia lietuviškai vadinasi. Ir ant jo išsiuvinėti, kas buvo įdėta. Taip, kad ne ant medžiagos pradėjau, bet nieko sakau, vis dėlto kažką reikėjo tokio įdomesnio pasiuvinėti. Ir štai kiek tik tai esu pasiuvinėjusi kol kas Liepos mėnesį. Tai tie du darbeliai yra abudu nauji. Na, o kadangi dar mėnuo nepasibaigė ir aš kaip, jeigu prisimenate, mano išlepintas vaikas. Kiekvieną mėnesį turiu išsiuvinėti virš 3700, kad galėčiau pabaigti liniją. Tad patrauksiu tai ir parodysiu, ką aš žadu dabar iki mėnesio pabaigos turbūt siuvinėti. Na va, ir noriu priminti štai kaip turėtų šiaip tikiuosi atrodyti paveikslas. Aš išsiuvinėjau ant 18 kanto aidas, 2 per 1 pilnu kryželiu. Ir tikrai būtų lengviau buvę pusiniai siuvinėti kaip Barbora, bet na ką, tiek padarysi. Na ir nuo Liepos mėnesį turiu pradėti naują eilutę ir tikiuosi va, iki naujų metų visą tą eilutę ir užbaigti. Ir kas bus šitoje eilutėje, tai nelabai kaip įdomu. Kažkur tai va čia va, prasidės tos plytos čia to pečiaus, ar kaip čia vadintųsi. Kažkiek eisim, bet jau pabaigoje bus labai įdomu pasižiūrėti, kaip moters veidas atrodys. Bent jau kol kas yra tokie planai. Ir štai kaip matote, tuščia tokia eilutė, gerai pradžiai paruošta, reikės dar man susibraižyti čionais, kad žinočiau, kokią teritoriją maždaug man čia pasiuvinėti.
Nes aš dažniausiai stengiuosi kiekvieną mėnesį pradėti su juo, bet kadangi šį mėnesio pradžioj to negalėjau daryti, nes aišku, pradėjau Barborą, bet reikia kažkiek tai dabar sakau, nors šią mėnesį irgi pradėti, gal jau rugpjūčio mėnesį jau nebus pačioj pradžioj, pažiūrėsim, ar labai būsiu pasilgus šito, ar kažką kitką būsiu pradėjusi mėnesio pradžioje. Taip kad pažiūrėsim, bet štai kaip atrodo ir turbūt už sekundės pamatysite mano jau progresą. Na ir ką jūs galvojate, dabar yra 20-os vėl, gan vėlyvas vakaras ir aš užbaigiau daugiau šiaip ant šito darbelio, negu planavau šį mėnesį arba netgi kiekvieną mėnesį. Na ir pažiūrim, kaip atrodo dabar mano tos gabaliukas. Einam, einam, einam. Ir štai, tai čia man gavosi tik truputėlį, truputėlį daugiau negu 5000 netgi kryželių. Aš buvau pasileidusi YouTube visus susivinėjimo kanalus iš eilės ir daugiau klausiausi, aišku, taip kaip spėjau pasigauti, man atrodo, visus. Aišku, visi labai yra aptylę vasaros metu, daug kas arba atostogauja, arba neturi kada iš viso laiko šiaip siuvinėjimui, taip kad viską pasivijau regis visus kanalus lietuvių, ypač tik tai keletas buvo įrašymų. Ir siuvinėjau. Na, aišku, daugiausia darbo buvo šitoj vietoj, va, kur matosi tos plytos, va, taip, toj krosnyje, kaip sakant, pečiuje. Ir kai tą jau pabaigiau, tai čia jau po to kažkiek tai nebuvo per daug, labai daug ką daryti. Aišku, buvo daug irgi, kaip visada, pavienių, bet jau gale visą laiką būna labai lengva išsiuvinėti. Taip kad gan greitai šitą gabalą pavariau, pati nesitikėjau tiek tai ir žaidimams visokiausiams man tai labai tiko. Na, o kitą sykį tai aišku nebus taip įdomu ir pagrindė bus siena ir jeigu 4000 darysiu, tai kaip liktai žiūrėjau, kad gautųsi jau prisiliesiu prie šito, nežinau kas tam mus buvo, nebuvo, ar šaukštas, ar čia gal ne šakutė, sakyčiau vis tiek. Manau, kad turėtų būti kažkoks kaip ir šaukštas, samtis ar kažkas panašiai. Ir berniuko galvos nepasieksiu šį kartą. Ir man atrodo, bus toksai daugiau atsipalaidavimas po šito įtemptesnio siuvinėjimo, greitesnio tokio. Na, aišku, tada mums bus daugiau laiko liks jau, kai reikės link pabaigos metų siuvinėti šitą moterį. Taip kad jeigu aš vėl 4000 padarysiu, po to rugsėjis. Tai kaip čia išeina, man gaunasi maždaug čia gavosi Liepa, Rugpjūtis, taip rugsėjis ar kažkaip tai ir taip biški mažiau. Bet tai žodžiu, kad moters bent jau pusę veido jau bus metų pabaigoje jau eisim. Čia aišku irgi tokia bus nuobodybė, įdomu bus pasižiūrėti, kaip šitaip gaunasi, bet kol kas va štai kaip yra, atrodo. Spėjau atsiskaityti likvidacijoje ir Liepos mėnesiui ir štai kaip keliaujam, keliaujam, keliaujam iki pat galo. Taip kad dar nemažai aišku liko šito ir kadangi dar keletą dienų dar liko šią mėnesį, nusprendžiau kai ką kitą pasiimti. Na, o tas kitas, tai aš pasirinkau šitos ledų kačiukus, katytes išsiuvinėti paukojimui, kur darys kaip tos adijaliukus, vienu žodžiu, kur įsiūna ir paukoja ligoninėms anksti gimusiems tiem vaikams, tėveliams pasiimti su savimi, kai keliauja namo ir aišku naudoti tenais pačioje ligoninėje. Taip kad mums yra tam tikros teritorijos medžiagos pasiūlytos, kad siuvinėti. Ten sako maždaug taip 14. Tai va, iš uošvienės žiūrėjau, žiūrėjau per visas savo mano medžiagas ir nu 14, galim sakyti, visiškai nebelikę. Ir iš uošvienės kaip radau šitą tokį, kaip ir ne ružavas, bet kūno spalvos toksai gaunasi blaš. Tokia medžiagėlė, švelniai, švelniai tokia rusva. Ir kaip tik va, man gaunasi taip trims, keturiems tiem kačiukams, kad pasiuvinėti, tai buvo prašyta, kad maždaug apie 12 colių, kad būtų kvadratėliai tokie. Ir kai aš tą gabalą medžiagos įsiuvinėjau, tai man 12 aukštis gaunasi, o pločio va, čia nepilnai, gal 11,5 ar kiek ten gaunasi
man šito colio, bet tai, manau, neturėtų būti per daug problema, nes gausis tik tai 5 kažkur tai su kažkiek tai colių čia tas dydis, bent jau šito, aš aišku žodžiu šitų nesiuvinėsiu, kai atskirai viską tą darysiu, man atrodo, nei to pėdsakų bordiūro irgi nedarysiu ant jų darbelių. Kol kas neišsirinkau, kokius pagrindinius visus darysiu, bet jau patį pirmąjį tai bus šitas. Tai gerai, kad sakau, šitos sagos variantą turiu, tai bus daug lengviau man išsiuvinėti. Nežinau, per kiek laiko man eis, bet pagal sagą išsirinkau jau, išsitraukiau ant greitųjų visas vatas spalvas, batų dėžutėje įsimečiau, kaip sakant, ir taip naudosiu. Čia pas mano, kaip buvo ir papildomi, arba ten kokie trumpesni galiukai, ne tie metriniai, aš metrinius esu visai kitur susikabinusi, tai čia papildomi, arba ten galiukai, kur iš kokių darbų, jeigu sudedu, tai man atrodo, man kaip tik bus šitam darbui labai gerai sunaudoti ten tuos trumpesnius ar senesnius siūlus, ir pradėsiu nuo šito kačiuko ir pažiūrėsim, kaip man gausis per sekančias 2 dienas iki mėnesio pabaigos. Bent jau nors kažkiek tai būsiu daugiau papildomai pasivinėjusi, tai bus mano jau čia ketvirtasis darbelis Liepos mėnesiui. Taip kad susitiksim po truputėlį ir pamatysim, kaip man šitas užsipildo. Na ir šiandieną jau yra, kaip čia, rugpjūčio pirmoji, ir laikas man pasižiūrėti, ką aš padariau per visą Liepos mėnesį, ir man atrodo, jums bus įdomu. Beje, Lietuvoje būtent, kai kaimo važiavome aplankyti gimines, pusseserės dukra yra manikiristė, ir man pirmą sykį, galim sakyti, gyvenime nusprendžiau pasidaryti tuos gelinius, dar kažką ten pridėjo nagus, sakiau, padaryk beleką, kad būtų natūralūs tokie, ir jinai čia truputėlį va, su blizgučiu padarė tokius lapelius, kaip ir tipo lietuviškai, čia irgi būtų tokie simboliukai. Ir sakau, dabar kažkokio va, ilgio jau pasidarė nagai, nes man nežinau, ar nuo mano pianino mokymosi laikų vis per tiek daug metų man tiesiog nagai ilgi nebūdavo, ir va čia galim sakyti patys ilgiausi, kokius visus taip va, turiu turėjusi. Taip kad kol kas va laikosi iš mano kelionės, jau keletą taip gerų savaičių praėjo, man atrodo. Ir dabar jau keista man darosi ir per telefoną, ir planšetę su tokiais nagais būti. Jau man čia tokie atrodo kažkaip tai per ilgi, bet sakau, labai fainai. Sakau, man atrodo, vieną sykį, kad buvau prisidėjusi prancūziškus tuos gabaliukus, kaip būna viršūnėlės ar kaip ten vestuvėms, 20 metų gerų praėjusiu atgal, ir va taip nusprendžiau pabandyti tuos gelinius nagus. Ir bus labai įdomu pažiūrėti, kiek mane laikysis ilgai. Ir tai va, tai pasinaudojau, kaip sakant, jos ofisu, ir man padarė, ir labai dėkinga aš jai, ir pabandžiau, va, kaip pirmą sykį taip. Ir va, tai siuvinėjant irgi kažkiek jau man reikėjo adaptuotis su tais nagučiais, sakau, nes tikrai man tai kažkaip tai neįprasti tokie visi, kad būtų. Būna vienas toks paauga ir jau po to pradeda tiesiog trūkinėti. Na, o šiaip, kaip matote, siuvinėjime pabaigiau pirmą kačiuką, visus kryželius išsiuvinėti. Čia nebuvo nei pusinių, nei su vienu siūlu. Ir kas liko, tai padaryti, aišku, visą tą viesą. Tenais programoje tai rodo kaip ilgi dygsniai, bet pažiūrėsim. Užtat matosi kažkiek, kad čia būtų va, kačiuko galva tokia, ir man atrodo, nu aišku, aš tokių labai šiaip sau nesivinėčiau, nes tokia atrodo labai keistai dėmėti, taip vyšnios to tokios gal neblogas atrodo, bet ten kiek rodo virš 500, man atrodo, viesto, kad reikės padaryti, tai tas jau liks kitam kartui. Ir šiaip pasižiūrėjus per visą Liepos mėnesį, kiek aš esu išsiuvinėjusi, ypač tą paskutinę savaitę, tai tikrai bent jau su birželio beveik visų mėnesių, tai palyginus daug. Kad jeigu pasižiūrėtume Barborą Radvilaitę, aš ten siuvinėjau pusiniais, ir jeigu juos per pusę padalintume ir sudėtume visą kartu, tai gavosi beveik 12 tūkstančių iš viso kryželių. Ir
Iš viso 4 darbeliai buvo Liepos mėnesį, 3 visiškai nauji. Barbora buvo ta neplanuota visai šiais metais, o kapučinas ir šitas buvo planuotas. Tai va, ir viena tik tai pagrindinė, va, savo išlepintą vaiką, taip irgi nemažai taip pavariau, kad pasivyčiau greičiau ir nenorėjau praleisti mėnesio. Taip kad tikrai palyginus su birželio mėnesiu, tai Liepa aš spėjau daug padaryti, man atrodo, aš labai pasilgau taip siuvinėjimo namie savo įprastų, viską aplinkui, ką susiredu, stalo, lempos ir visų kitų darbelių. Tai va, ypač didesnių. Ir pažiūrėsim už tad, kadangi mano ši kelionė į Lietuvą buvo neplanuota šiais metais, tad birželio ir Liepos mėno truputėlį buvo sumaišyti kitaip ir planai pasikeitė taip, kad man reikės dar peržiūrėti likusius mėnesius šių metų ir pažiūrėti, kaip kas persiorganizuoti visą tai. Na, o galvoju, gal jums bus įdomu truputėlį, įdėsiu va čia video pabaigoje tokias atkarpėles iš mano kelionės. Buvom sustoję Anglijoje aplankyti mano brolį ir jo šeimą, nes jų nematėme, kiek čia gautųsi, galim sakyti, bent jau vaikų 6 metus. Ir kai, žinote, maži vaikai labai greitai auga ir mūsų, galim sakyti, nelabai būtų prisiminę taip gyvai, aišku, per Messengerį, per video matai, bet visai kitoks dalykas yra negu gyvai. Tai ten pabuvom gerą savaitę, aplankėme Londoną, taip gerai pavaikštinėjome, buvome ir Londono pilyje, ir tam tilte, kur kaip tik buvom pataikę, kai tiltas kėlėsi ir iš viršaus galėjome per stiklinės grindis visą tai stebėti. Buvome toj pilyje prie vandens. Tą turą turėjome, pasižiūrėjome visą tai tenais ir buvome nusitempę vaikus ir pažiūrėti ir paveikslų galerijos originalius dailininkus truputėlį nors užbėgti ir muziejuje parodyti Rozetos tą akmenį, iš kurio galėjo ir kur ten 5 kalbos ir tas pats viskas surašyta ir iš to galėjo išversti egiptiečių, man atrodo, bent jau tuos visus hieroglifus pagal tai žiūrint. Ir vaikams labai patiko šiaip toliau kitur tenais po visą tą muziejų vaikščioti, tik dėja nebebuvo jau laiko tada vakare, nes reikėjo grįžti atgal į centrą Londono, pasimti ten traukinį ir važiuoti atgal pas mano brolį. Nes kaip tik per tą savaitę, 3 dienas, bent ar 4, kas antrą dieną taip streikavo transportas viešasis ir iš tai, prieš tai vakare anksti irgi nutraukdavo visus tuos važinėjimus, tad mums reikėjo su tai viskas susiderinti ir plus orai ir taip toliau. Ir vienas dalykas, ką buvo iš anksto, aš nupirkus bilietus, tai į Warner Brothers studiją, ten, kur buvo filmuotas Harry Potteris visi filmai ir visi tie daiktai, originalios scenos, viskas tenais buvo, mes galėjome žiūrėti, tik tai aišku neliesti. Tai žinokit, įspūdis visiškai kitoks po to, kai skrendant atgal žiūrėjome vieną iš Harry Potterio filmų ir taip žinom, tenais mes buvom tenais, mes buvom toj salėj ir tam bankė ir taip toliau, tai matėm ir tą namą, buvo Harry tenais to dėdės name, jeigu esate matę, aišku, tos filmus. Ir visai kitokį, žinokit, įspūdis jau dabar žiūrėti tos filmus. Bet kaip internete buvau žiūrėjusi, tipo visą peržiūrą trunka apytiksliai vidutiniškai 3,5 valandos, bet žinokite, tikrai neužteko. Aš gavau bilietus netgi iš ankstoma, reikia žiūrėtis 3-4 mėnesius anksčiau, man atrodo, kad gerą laiką nusipirktum. Ir aš buvau prieš paskutinį vakare, nu tai kiek ten gaunasi 6, man atrodo, 6:30, man atrodo, paskutinis įėjimas būna. Ir mes 6 turėjom ir, žinokit, tikrai mums neužteko tų 3,5 valandos taip normaliai peržiūrėti. Pabaigoj per tą
apsipirkimo alėja, kur ten būna, tai žinokite, galim sakyti, vos ne prabėgom, tik tai filmavau ir fotografavau, kad spėtume pereiti. O dar tenais yra tos žalios scenos, kur už, aišku, mokestį tenais gali atsisėsti ir žaisti kvidič, ten skraidyti, tipo gaudyti, ten tą, nežinau kaip net lietuviškai vadinasi, kaip žaidimas ta kvidič gaunasi. Tai žinokit, jeigu ten žadat keliauti, tai sakyčiau, tikrai anksčiau dienoje reikia pasiimti bilietus. Ir, na ir, žodžiu, visą tai tikrai įdomu tai peržiūrėti. Ir mums reikėjo susižiūrėti visą laiką, kad spėtume grįžti atgal ir taip toliau. Ir aišku, tenais dolerių vertė yra daug mažesnė negu Anglijos tų svarų. Ir taip toliau, taip kad reikia žiūrėti išlaidas. Bet gražiai praleidom laiką, dėja, kažkur Anglijoje pasigavome COVID-ą, sėkmingai mano brolių šeima to neturėjo, bet mes nežinodami jau atskridom į Lietuvą, vienas iš mūsų matomai turėjo. Aišku, mes vis dar buvom ten, keliavom su kaukėmis lėktuve ir pas tėvus, kai pasitiko. Bet iš septynių tik tai du iš mūsų nepasigavo. Džiaugsmingai buvo tiek, kad mes buvom, kadangi visi pasiskiepė, tai ir buvo ta lengvesnė COVID reakcija, tai pagrindė viena taip diena stipriai, kad visi taip sirguliavo, o po to tik tai tiek, kad ilgas laikas buvo, kai atsistatinėjom ten ir skonio jausmas kai kam buvo pradingęs ir nesinorėjo valgyti ir jėgų paprasčiausiai nebuvo, taip toks slėgis atrodo buvo ir užtat mūsų planai, kur pakeliauti po Lietuvą, drastiškai buvo pasikeitę. Tai galim sakyti, tik tris miestus matėm, vienas iš jų buvo Palanga, kur vienas iš rezultatų. Tai mano vyriausias vaikas pasipiršo ir buvo vienas iš kelionės tikslų į Lietuvą, tai norėjo jisai Lietuvos teritorijoje tai padaryti savo draugei. Tai padarė grinai Baltijos jūroje atsiklaupęs. Ta diena buvo šaltoka gan, bet kaip nekeista, pas tėvus tą dieną visą pliurijo, kaip atrodo, dangus būtų atsidaręs, o va Palangoje, kurioje turėjo būti kažkiek lynoti, tai nei lašo neturėjom. Tai buvo sėkminga tokia diena. Kitas miestas buvo, aišku, tėvų. Ir po to pačioj mūsų apsilankymo pabaigoje, kai žinojom jau, kad neturėtume nieko apkrėsti, praėjo tas laikas, tada mes nusprendėme dar trumpam nukeliauti į mamos kraštą, link Ventės rago, prie Kuršių marių. Ir ten pabuvom keletą dienų, aplankėme, nemažai palyginus giminaičių pamatėme. Ir tuo baigėsi visa kelionė. Ir aišku, skrydis atgal į Ameriką nebuvo labai, kaip čia pasakyti, ne kad sėkmingas, bet malonus, nes turėjome perkeisti iš Vilniaus Amsterdame lėktuvą per 1,5 valandos, tai labai ilga buvo eilė pereiti, sulaukti pasų kontrolės, tiesiog bėgom vos ne į patį kitą galą, kur mūsų vartai buvo, ten nusileisti žemyn, o pasirodo vieni vartai, keturi išėjimai ir įsivaizduokit, į didelį Boeingą turėjo vežti mus su autobusu. Ir pasirodo, prieš tai, kuris lėktuvas turėjo išskristi, vėlavo, tai kai mums jau, tai mes turėjom jau lipti kaip tik tada į lėktuvą, kaip sakant, į tuos autobusus, tai dar net nebuvo pradėję į tą prieš tai tą lėktuvą sodinti ir labai ilgai tenais pralaukėm. Tai sakau, po kelių valandų tenais tik tai pradėjom mus vežti į tą lėktuvą. Ir mes buvom visi išalkę, nes trečią ryto buvom atsikėlę ir ten tik tai truputėlį užkąsti. Amsterdamo oro uoste pamatėm viską, tik galim sakyti, prabėgom akies krašteliu, kad spėtume nulėkti iki tų vartų. Ir plus lėktuve buvo nemažai vaikų ir keletą lėliukų ir vienas iš jų iš, galim sakyti, 8,5 valandos, tik tai pusvalandį gal bendrai, kad jisai neklykė. Tai žinokite, tikrai, jeigu keliaujate lėktuvais, siūlyčiau įsigyti geras ausinukes, kur garsą numalšina,
nes aš taip džiaugiuosi, kad turėjau to boso tas ausinukės, kad negirdėčiau, ir vaikai irgi turėjo ausinukės kitokias, klausėsi ten filmų ir taip toliau, tai nors kažkiek tai tiek, bet nemiegojome visiškai per visą tą kelionę, kol nenusileidome jau Čikagoje. Bet visa kita praėjo, po to praėjo gan taip lygiai, ir dabar džiaugiuosi, kad esu namie ir galiu vėl po truputėlį įeiti į tą kasdienybę, kaip sakant, ruoštis jau mokyklai, už kelių savaičių mokslai prasideda visiems vaikams, vidurinėse visose tos aukštesniuosiuose mokyklose, ir po truputėlį tam irgi jau ruošiamės, registracijas ir taip toliau. Tad siuvinėjimų, man atrodo, bus tiek. Kaip sakiau, dar nenusprendžiau tiksliai, kaip aš susiorganizuosiu kitus visus mėnesius. Manau, vėl žaisiu 3 mėnesiai iki link finišo linijos žaidimą. Nežinau, ką aš pasimsiu, gal daugiau tuos mažesnius, kuriuos žadėjau, planavau pradėti šiais metais, nes tikrai nieko iš didžiųjų nespėsiu pabaigti per tiek laiko. Nu, bet pažiūrėsim, nes kaip parodė mano išlepintas vaikas, matomai buvo iš jo labai pasilgusi, kad gerus 5 000 išsivinėjau per tą vieną savaitgalį, galim sakyti, kitas kelias dienas. Taip kad šį kartą užteks, prikalbėjau čia daug, ir parašykite irgi komentaruose, nepamirškite ir paspausti nykštį aukštyn. Ir žinau, per vasarą labai mažai kas iš vis dėjo video, ir man atrodo, jau kai ruduo ateis, tai visi grįš iš po atostogų, iš po daržų, ir prasidės vėl visi filmavimai. Na ir žinau, kad jeigu norite toliau, galėsime per Telegramą vėl pasidaryti ten mėnesio 1 ir 15 dienomis, kaip eina tie pokalbiai. Tai gal pradėsiu rugpjūčio 15, nežinau, kokia savaitės diena bus, bet kaip visada būdavo 8 val. Lietuvos laiku vakare. Tai va, ir pažiūrėsim, kaip tada man eisis rugpjūčio mėnesį. Tad iki kito karto, ate!